Esu Jolanta, tyrinėjau gyvąją medžiagą, bakterinę celiuliozę užaugintą kombučios fermentacijos metu. Ir tyrinėjau gyvąjį audinį kaip kito odą. Taigi kombučia arbatos gėrimas yra naudojamas nuo seno kaip probiotikas. Ir fermentacijos procese auga grybas, arbatos grybas, kuris paprastai yra išmetamas. Na, o menininkai, kurie atranda šią medžiagą ir pritaiko savo meninėse praktikose. Na, tai šiandien ir pademonstruosiu, kaip užsiauginti šią biomedžiagą. Mums reikės žalios arbatos 9 gramų, balto cukraus 200 gramų, vandens 2 litrų kambario temperatūros ir arbatos grybo bei fermentuoto kombučios arbatos skysčio, talpos, sietelio ir svarstyklių. Pasisverkim arbatą. Ir mums, kaip ir minėjau, reikės 9 gramų. Taigi arbatą supilkime į talpą ir užpilkime karštų vandeniu. Kol kas galime arbatą atidėti ir palaikyti, kol prisigers. Dabar galime nukošti arbatą. Supilti cukrų ir jį gerai išmaišyti, kad neliktų grūdelių. Paruošus arbatos ir cukraus skysti, tuomet supilam kambario temperatūros vandenį. Maždaug, kaip ir minėjau, 2 litrus. Tuomet įdedam arbatos grybą. Na, kaip matote, jisai auga ir užaugina vis kitas sluoksnis su nauja fermentacija. Tai šiuo atveju dedam vieną arbatos grybą ir maždaug apie 200 ml kombučios gėrimo įpilam. Na ir stiklainį uždenkime drobele ir palikime fermentuotis. Po poros dienų turėtų matytis skysčio paviršyje plėvelė ir maždaug savaitės dviejų bėgėje gan didelis biomedžiagos sluoksnis išaugti. Na ir po savaitės ar dviejų, priklausomai nuo storio, medžiagą galime išimti ir perplauti. Tiesiog galime pamirkyti arba po tekančių vandeniu išplauti. Na ir išplovus medžiagą galime džiovinti ant medinio paviršiaus arba galime naudoti medžiagą, ant kurios galime dėti biomedžiagą tam, kad ji nepriliptų ir išdžiūvus nusijimtų. Taigi po savaitės ar dviejų medžiaga atrodys štai taip išdžiovinta. Na, ši medžiaga išties palieka labai daug erdvės eksperimentuoti ir galima ją auginti skirtingose terpėse. Štai šis pavyzdys užaugintas burokėlių skystyje ir išties išmetamas atliekas galima naudoti taip pat terpės paruošimui. Na, medžiaga puikiai džiūstant ir skirtingų paviršių, kaip matot, yra įvairių pavyzdžių ir galima išgauti įvairių faktūrų. Tai ne tik puikiai erdvė eksperimentams, bet ir pamąstymams apie tai, kokios mūsų pagyvybės formos, apie santykius su kitais ir mūsų pančią aplinką.